Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena jūsų ekranuose, Kestas Rimkus, Donatas Urbonas, sveikinamės iš Olibet sporto baro Vilniuje ir kalbame apie sunkiausią Kauno Žalgirio atkarpą šį sezoną. Žalgiriečiai po praėjusios dvigubas turkiškos savaitės įsirašė jau ketvirtą pralaimėjimą iš eilės ir tai yra ilgiausia žalgiriečių nesėkmių serija per pastaruosius pustrečių metų. Kestai, vos tik Žalgiris įsivėlė į tą pralaimėjimų maratoną, prasidėjo daug įvairiausių teorijų, kaip turėtų Žalgiris žaisti, kad išlipti iš tos duobės, teorijos apie greitesnį, simpatiškesnį, patrauklesnį krepšinį, apie daugiau tolimų metimų. Kiti jau nebetik iš Arūno Jasikevičiaus sistema, sako, kad varžovai nulaužė ją, perproto, išanalizavo Žalgirį ir dabar ta Žalgirio žaidimas nebepasiteisina. Tavo akimis, koks būtų vaistas, pabūk daktaro į skaudą ir pasakyk, koks yra vaistas šioje Žalgirio duobėje. Na, ką daro daktaras atėjęs pas savo pacientą, pirmiausia, tikriausiai apklauso, apžiūri tą pacientą ir tada jam lengva nustatyti, kad Žalgirio tritaškiai iš tikrųjų yra, na, sakykim, Na, jis atkreipė juos dėmesį, nes Žalgiris yra kiaurai paskutinis pagal metamų tritaškių skaičių Eurolygoje. Atsilieka apie 100 tritaškių nuo 15 vietos, nuo Darušafakos, dar daugiau negu 100 tritaškių nuo Atėnų Panathinaikos, su kuriuo Žalgiris žais kaip tik šią savaitę. Ir tada gydytojas ar ne turėtų iš esmės galvoti, ar tai yra pagrindinė bėda. Ir aš kaip gydytas tada truputėlį paskaičiavau ir iš tikrųjų suskaičiavau Žalgirio rungtynės šį sezoną, kurią Žalgiris laimėjo, kiek jis įmetė tritaškių ir tas, kurios pralaimėjo, irgi kiek metė tritaškių. Ir žinai, Donatai, pasirodo, tie skaičiai yra labai panašus. Žalgiris tose rungtynėse, kurias laimėjo 7, vidutiniškai pataikė po 6 tritaškius, o mesdamas iš 15. Tas, kurias pralaimėjo, pataikė po 5 tritaškius, mesdamas po 14 kartų vidutiniškai. Tai reiškia, kad vos vienas tritaškis skiria pergalį nuo pralaimėjimo, na taip nebūna. Tai yra per mažas skirtumas, reiškia, esmė, ko gero, nėra čia. Nors tikriausiai tai būtų papildomas ginklas, sunku turbūt su to ginčytis, bet ar Žalgiris turi metimų, metikų, kurie galėtų daugiau mesti tų tritaškių, kaip tu manai? Kalbant apie tos pačius tritaškius, daktaras irgi turėtų žinoti, kad pernai, kai jis lankėsi pas gydytoją, galbūt kitą gydytoją, tai jis lygiai tiek pat metė mažai tolimų metimų, Žalgiris irgi buvo kiaurai mažiausiai tritaškių komandų metantį ekipą Eurolygoje. Nuo praėjusio sezono Žalgirio išmetamų tritaškių skaičius skiriasi maždaug per pusantro, pataikytų per šiek tiek daugiau negu vieną. Ir kokį turėjom pernai Žalgirį? Žalgiris pernai buvo visiškai sveikas ir iškovojo trečiąją vietą Eurolygoje. Tad ar mažas tolimų metimų skaičius yra Kauno Žalgirio komandos problema, aš tikrai tuo abejočiau. Manau, tų problemų reikia ieškoti kitur ir manau, kad būtent šiuo sezono metu šitos problemos išlipa iš visų statistikos rėmų. Dabar, manau, komandai tai yra psichologiškai pats sunkiausias metas. Kadangi gali būti, kad tie pralaimėjimai gali įžiebti kažkokią tai abejonę komandos rūbinėje, ypač tarp tų žaidėjų, kurie yra naujieji prisijungę prie sistemos. Viena, kai Šarūnas Jasikevičius yra palindęs po tavo odą, rėkia, skalpuoja ir visai kitaip tave gėdina prie šoninės linijos, prie 15 tūkstančių ir galių. Viena, kai tu laimi, kai turi pergalių serijas ir žygiuoja link finalo ketvirto. Visai kita, kai tu pralaimi ketverias rungtynes iš eilės, kai pradedi abejoti, ar šitie rėkimai galbūt turi pagrindo, kai tau tiesiog jau atsibosta, kai rungtynė seka po rungtynio, kai tu jautiesi ir fiziškai išsekęs, ir dar emociškai išsekęs, Šarūnas Jasikevičius toliau lipa tau ant galvos. Tai yra labai psichologiškai komandai sunki atkarpa ir nepamirškime, kad yra traumuoti žaidėjai, žaidėjai, kurie dar grįžta į rikiuotę po tų traumų vos tik išgyja, nei tas Voltersas Paulius Jankūnas. Taip kad manau, dabar Žalgirio problemos yra išlipusios iš statistikos rėmų. Tai gal reikia psichologo, reikia gal tokio daktaro? Psichologo mes jau siūlom Žalgiriui ir Rytui, visom kitom komandom, nežinau, 3-4 metus niekas nepasiduoda šią idėją, bet manau, šių laikų krepšinėje treneris yra psichologas ir man atrodo, galbūt Šarūnas Jasikevičius pats supras, kad reikia galbūt šiek tiek nuimti gazą. Nemanau, kad jo sistema nebepasiteisina, nematau net pagrindo tuo tikėti, tiesiog yra tam tikros aplinkybės ir pagrįstos aplinkybės, kurios neleidžia Žalgiriui galbūt tokiam spindinčiam kaip anksčiau, bet ko gero Šaro reikia šiek tiek nuleisti gazą, nes tai yra per daug sudėtingas sezono metas ir ta lazda, kuri buvo laužima ilgą laiką, gali perlūžti, todėl Šaras turėtų būti labai svarbus. Ir Šaras irgi
Na, jisai pripažino, kad turi pakankamai mažai ginklų, kad keistų savo žaidimą. Jisai pasakė taip, varžovai nėra kvaili, jie žino, kad tritaškius pas mus meta Artūras Milaknis ir Marius Grigonis. Na ir iš tiesų taip yra. Grigonis su Milakniu yra pataikę pusę Žalgirio tritaškių visų. Grigonis beje yra taikliausias tritaškininkas, 53%. Dar 17 tritaškių yra įmetęs Leo Westermanas, kuris yra dabar traumuotas. Na ir kiti, nei vieno kito žalgiriečio taiklumas atakuojant iš tritaškio neviršė 33%. Tai reiškia, kad Žalgiris tikrai neturi tokių žaidėjų kaip praėjusią sezoną Kevinas Pangosas arba, sakykime, Vasilija Micičius, kurie galėdavo iššauti vieną kitą kartais ir visą salvę tritaškių metimų. Šį kartą žaidėjai netakuoja taip smarkiai ir galvoju, kad ir tie atakuojantis, netgi gynėjai, tokie kaip Tomas Volkupas, ar ne, jisai pataikė vieną tritaškį per 8 pastaruosius mačius. Ir galvoju, gal neatsitiktinai pastarajame mače su Šiauliais, Žalgirio gretose Volkupas jau metė 7 netgi tritaškius, tai nenustepčiau, jeigu Žalgiris vis dėlto mest daugiau tolimų metimo ir rungtynėse su Panathinaikos. Na, kita vertus, kesai, ką reiškia mesti daugiau tolimų metimo? Žalgiris nėra ta komanda, kuri gali priejusi prie perimetro paimti ir šveisti kamuolį per rankas. Šarūnas Jokevičiaus žaidimo sistema irgi nėra paremta bukai žaidimu po krepšiu, kaip galbūt atrodo daugeliui kritikų. Tai nėra taip, bet tu tiesiog meti kamuolį Brendonui Deivisui ir žiūri, kaip jis užbaigs ataką. Žalgiris ieško silpnųjų pusių ir teko bendrauti su Fenerbahčio asistentu Želko Obradovičiaus dešiniaja ranka ir Demo Džanu Stambule. Ir jis sakė, kad Žalgiris yra sunkiausiai išanalizuojama komanda ruošiantis rungtynėm, jis labai atsakingai ruošiasi rungtynėm ir sako, aš niekad nežinau, ko galiu tikėtis iš Kauno Žalgirio, nes Žalgiris taip meistriškai atranda tavo silpnąsias vietas, kur kartais tu net nepagalvoji, kad tai yra silpnoji vieta. Taip, dažnai taip sutampa, kad Žalgiris savo tų silpnųjų vietų ieškojimo pradeda įmetimais po krepšiu, bet tai nereiškia, kad ataka baigėsi arba yra ieškoma tik dvitaškais. Tas pats Brendonas Deivisas gali atmesti kamuolį. Tie patys snaiperiai turi bėgioti, rasti savo koridorius, kur jie gali atsidengti ir mesti iš toli, nes Žalgiryje nėra nei vieno snaiperio ir turbūt nebuvo, kuris tiesiog pribėgęs prie perimetro mestų per rankas, taip kad tas skaičius priklauso nuo labai daug faktorių ir nemanau, kad Žalgirio žaidimas yra nuspėjamas, bet taip dirbtinai iškelti tą tritaškių skaičių bus nelengva. Tai priklauso nuo varžovų gynybos ir kaip sėkmingai Milakniui arba Grigoniui pavyksta atsidengti nuo tų gniaužtų. Bet taip, lemiamom akimirkom kartais būtent tie metimai per rankas labai daug ką padaro. Matėm Leo Westermaną, pavyzdžiui, su Berušafak ar Makabi, taip kad galbūt tokių metimų reikia, bet tai jau vėlgi neprognozuojami dalykai ir tai yra ir kaip sakoma, kiaušinių dalykas yra didelis laimės reikalas. Bet kokiu atveju Žalgiriui reiks labai didelių kiaušinių per artimiausias rungtynes, taip pat ir artimiausią mėnesį, nes, kaip žinia, laukia dar po rungtynės Panathinaikos 3 išvykos – Milanas, Barcelona ir Chimki. Visi varžovai žengia labai greta Žalgirio, kuris dabar yra 13, tad Žalgiriui prireiks visko tikriausiai. Ir Žalgiriui reikia kuo geresnio finišo, nes iki reguliariojo sezono pabaigos liko tik 12 mačų. Ir jeigu dedam praėjusio sezono trafareto, kiek reikėdavo pergalių patekti į kitą etapą, į ketvirtfinalį, reikėdavo 16, tai reiškia, kad Žalgiris turi laimėti net 9 iš 12 paskutinių mačų. Ir tai yra iš tikrųjų didžiulis skaičius. Vienintelis dalykas, kas guodžia, kad jau antrajame rate, pagal sunkų tvarkaraštį, Žalgiris jau žaidė prieš 3 iš 4 geriausių Eurolygos komandų. Tai leidžia tikėtis, kad tas lengvesnis tvarkaraštis padės ir išlipti Kauno Žalgirį. Bet viskas prasideda nuo penktadienio rungtynių. Tai yra jau didysis finalas Kauno Žalgirio komandai, nes ir Panathinaikos klubas atvyksta į Kauną galvodamas, kad jiems tai yra finalas ir gyvenk arba mirk rungtynės. Bus žiauri geras mačas. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Eurolygos diena jūsų ekranuose ir gyvybiškai svarbios rungtynės Kauno Žalgiriui, tiek pat gyvybiškai jos svarbios ir Atėnų Panathinaikos klubui. Formaliai abudu klubai yra už atkrintamųjų varžybų traukinio, bet Atėnų klubai šios rungtynės dar reikšmingesnės dėl to, kad pirmajame rate namuose jie pralaimėjo Žalgiriui. Tai reiškia, kad jeigu komandos turės po lygiai pergalių baigiantis sezonui, susilyginus rezultatams, Žalgiris turės didžiulį pranašumą ir iš esmės prieš Atėnų klubą ir galbūt prieš kitas komandas, kurių tarpusavio pralaimėjimo ir pergalių balansas bus šiek tiek ribotas. Taip kad labai svarbus mačas. Žinau, kad graikai labai, ne tai, kad sunerime, bet teikia labai didžiulį dėmesį šioms rungtynėms. Gali būti, kad į Kauną atvyks ir skandalingasis PAO bosas Dimitris Genokopulos. Taip pat teko girdėti, kad nuo 50 iki 100 PAO ir gali planuoja atvykti į Žalgirio areną pasižiūrėti rungtynių. Reikia papildomos apsaugos tada teisėjams, jeigu atvyksta bosas. Turbūt reikės ir papildomos tribūnos sirgaliams, nes bilietų šias rungtynės nebebuvo likus dar mėnesiui, taip kad nežinau, kaip PAO dar bandytų sutalpinti tos 50-100 graikų. Kaune kavinėse. Bet dėmesys šioms rungtynėms yra didžiulis.
ir didžiausia dėmesį turbūt šiose rungtynėse iš varžovų stovyklos galima kreipti į naujausią vardą, kuris nuskambėjo per visą Europą, nuskambėjo ir kitoje Atlanto pusėje, tai yra treneris, NCAA legenda, NBA patirties turintis specialistas Rikas Pitino. Taip, iš tikrųjų, įspūdinga jo karjera yra, vien jau kalbant apie NCAA, ar ne, jis yra legendinis to, kad pateko į finalo ketverto turnyrus studentų lygoje su trimis universitetais, kas yra labai retas reiškinys. Taip pat yra treniravęs du NBA klubus, New Yorko Knicks ir Boston Celtics. Bet man skaitant apie jį, kažkaip labiausiai strigo kiti dalykai, tos skandalingos istorijos, kurios įprastai nesupa krepšinio trenerius. Na, pavyzdžiui, sunku būtų prisiminti kokį nors Lietuvos krepšinio trenerį garsų, kuris būtų įsipainiojęs į kokį nors sekso skandalą, ar ne? Gali tokį... Aš galvoju, ne, jeigu, nebuvo. Taip, galvoju, vis tiek gyvenimas nėra vien tik baltas ar juodas ir tikriausiai visko pasitaiko ir pas mus, ar galbūt artimose šalyse, Europos šalyse, bet kažkaip tai neišėina į viešumą, nenuskamba. Tuo tarpu ir Riko Pitino buvo atsidūręs visose laikraščių puslapiuose. Man labiausiai įstrigo istorija, tai buvo 2009 metais, kai jisai prabilo viešai, kad moteris jį reketuoja. Reketuoja tuo, kad kaltina jį iš prievartavimo. Ir galiausiai teismės pripažino, kad turėjo trumpą sueigą su tą moterim vienam iš restorano. Trumpą sueigą. Jisai sakė, kad ji truko mažiau negu 15 sekundžių. Tokios detalės išlindo ir... Kas giliai, tu čia pasidomėjai, kopėtino. Iš tikrųjų, keistas detalės, galiausiai ta moteris iš tikrųjų atsidūrė kalėjime ir buvo paleista visai neseniai, atsidėjusi 7 metus už tą šantažą, nes bandė iš Riko Pitino išgauti už tylą 5,5 milijono berods dolerių, įspūdingą sumą. Ir galiausiai, kodėl Riko Pitino dabar atvyksta į Kauną, irgi viena iš priežasčių yra ta, kad jisai įsipainiojo į kitą skandalą, kuris vyko prieš 2 metus Lausvilio universitete. Buvo nustatyta, kad Lausvilio žaidėjai ir naujokai buvo viliojami į universitetą pinigais ir taip pat moterimis, striptizo šokėjomis, prostitutėmis. Riko Pitino nebuvo jo tiesioginė, tai kaltė kažkokie, tai, bet buvo nustatyta, kad jisai turėjo apie tai žinoti, turėjo kažką tai daryti, kad taip nevyktų. Ir dėl to jis buvo atleistas iš Lausvilio universiteto komandos, jam buvo greitai parodyta duris. Ir dėl to jis pastaruoju metu sėdėjo be darbo ir žvalgėsi, kalbėjo, kad gal baigs karjerą, gal nori sugrįžti į NBA, bet štai pasitaikė Panathinaikos. Kas įdomiausia, kad jeigu už kitoje Atlanto pusėje jis buvo pagarsėjęs pastaraisiais metais dėl tų visų skandalų, tai Eurolyga jis iš tikrųjų atvyko kaip tikra legenda ir jis dabar kiekvieną savaitę puošia visos Europos žiniasklaidos priemonės savo fantastiškomis citatomis, tas pats Lukas Skywalkeris, daug visokių herojų, kuriais jis pavadino Atėnų Panathinaikos komandą. Neteko girdėti istoriją apie Pitino ar Graikijos moteris, bet teko girdėti, kaip žaidėjai priėmė į rūbinėje. Tai kiek supratau, kad prie Čiavio Paskalio buvo įsivyravusi tam tikrą įtampą ir Rikas Pitino, jis yra puikus psichologas. Jisai labai gerai kontroliuoja rūbinę ir vis tiek ta patirtis dirbant Jungtinės Amerikos valstijose, dirbant su jaunimu, su tuo kylančiu jaunimu, jam davė labai daug, jis suvaldė tą rūbinę ir tas jo įnešimas, atsinešimas į komandą savo idėjų, savo psichologijos, savo minčių taip pakeitė, davė tokį efektą PAO klubui, kad jis nušlavė CSKA ir sužaidė iš esmės geriausią sezono mašą būtent prie Riko Pitino. Bet strategiškai puolimas buvo visas paremtas pagal Čiavi Paskalio žaidimo sistemas, tik kaip jis pats minėjo, iš 75 puolimo derinių viskas buvo supaprastinta iki 15. Tas krepšinio supaprastinimas PAO padėjo, nes galbūt ir dėl tos įtampos, ir dėl nuovargio žaidėjų buvo pasimetęs tose Čiavi Paskalio schemose. Čiavi Paskalis, aš pabrėžiu, yra vienas mano favoritų trenerių, taip kad man šitas perėjimas buvo labai skaudus, bet reikia pripažinti, kad Pitino buvo tasai šviežus ir reikalingas oro gūsis PAO komandai. Gynyboje beje, tenka girdėti, kad jis iš tikrųjų labai neblogai sustrategavo gynybą. Šiek tiek pakeitė. Žinojom, kad Čiavi Paskalio PAO buvo klubas, kuris labai mėgsdavo keistis dingiamaisiais. Tarkim, vidurio polėje su gynėjo, visi keičiasi, Lekavičiui tai buvo nelabai parankiai žaidimo schema.
Pitino nėra šios krepšinio filosofijos didžiulis mėgėjas, dabar komanda keičiasi mažiau, tai galbūt yra paranku ir Lekavičiui. Komanda taip pat labai agresyviai ginasi prieš varžovus, net, jie yra ne tik fiziškai, bet jie bando perimti kiekvieną kamuolį, jie labai spaudžia gynėjus. Tai iš esmės irgi yra paranku Lukui Lekavičiui, kuris gali prilipti prie tavo kojas kaip kiemsargis ir įsikabinęs niekur nepaleisti. Taip, kad jis padarė tam tikrų pakeitimų ir svarbiausia, kad jis atgaivino psichologinį komandos foną. Dabar komanda visiškai kitaip nusiteikusi. Aišku, didžiulis klausimas, kaip Pitino, kai išblės visas trumpalaikis efektas, žinai, kai ateina naujas treneris, tai būna kaip žaibas. Greit viskas pasikeičia, bet ilgainiui vėl viskas grįžta į savas vėžes. Taip, rezultatas su juo yra 2-2 Eurolygoje, tai dar kol kas neaišku, kurią pusę gali pasvirti. Ir būtent, kai Pitino žaidė su Olympiakosu jau pagal labiau savo polimo filosofiją, Pau jokių neturėjo šansų prieš Pirėjo komandą ir tai buvo toks pavojaus signalas. Žaidėjams dar reikia išsipainioti ir suprasti, kokios yra labiau amerikietiškos krepšinio filosofijos polimo schemos, tai gali užtrukti. Ir pripažinkim, Pitino nelabai orientuojasi Europos krepšinėje, jis nepažįsta žaidėjų, nežino varžovų, tai apsunkina komandos pasiruošimo rungtynėms. Aišku, jam padeda tas pats trenerių štabas, kuris dirbo su Čiaviu Paskaliu, bet ta tranzicija tokiame aukštame lygyje, ypač Eurolygoje, kur viskas sudėta ne daugiau į žaidėjų individualių sugebėjimus, bet į treniravimą, į filosofiją, tas perėjimas gali būti labai sudėtingas, bet Riko Pitino ranka, figūra, impulsas yra labai populiari tema Graikijoje. Bet to visai pagarbiai atsiliepė apie Eurolygą, nepaisant to, kad atvyko iš kitos Atlanto pusės, dar yra įstrigusi viena jo mintis apie rezultatyvumą Eurolygoje ir NBA. Jisai tvirtino, kad buvo vienas iš tų, kuris pagerino NBA rezultatyvumą. Tuo metu, kai jisai dirbo dar Bostone, tai buvo prieš daugiau negu 20 metų, jis teigė, kad NBA komisaras Davidas Sternas buvo pasikvietęs į dar kelis NBA trenerius ir sakė, ką daryti, kad mūsų rezultatyvumas pakiltų, nes tuo metu NBA tik tai viena komanda pelnydavo vidutiniškai daugiau negu 100 taškų. Ką daryti? Ir tada NBA treneriai mąstė ir jie sugalvojo, kad reikėtų, kad teisėjai švilptų daugiau pražangų. Jie fiksuotų tuos nedidelius, galbūt fizinius kontaktus. Ir Riko Pitino teigimu, jie NBA taip ir padarė. Ir dėl to krepšinis tapo laisvesnis, krepšininkai atsargiau jame gintis, daugiau erdvės veiksmų polime ir po keliarių metų jau tik tai viena komanda nepelnydavo 100 taškų, visos kitos perlipdavo ir dabar mes matome tą vis dar kylantį rezultatyvumą NBA. Kita vertus, kalbėdamas apie Eurolygą ir NBA sako, kad kiekvieno kelias yra skirtingas, Eurolyga yra graži tokia, kokia yra. Pitino dabar bando pakelti ir Atėno Panathinaikos komandos rezultatyvumą, bandžiau lyginti statistiką, kaip pa atrodė prie Čiavi Paskalio ir prie Riko Pitino. Yra labai mažai skirtumų, puolimas suprastėjo, nežinau, gal maždaug pusę taškelio, gynyba šiek tiek pagerėjo, bet viskas sviruoja tarp vieno taškelio. Didžiausias pastebėjimas, kad dabar pa komanda išsidalino bent trejais rezultatyviais perdavimais daugiau, nors rezultatyvumas krito. Tai parodo, kad komanda labiau mažiau žiūri į Niką Kalatisą, kuris paprastai bumpsindavo kamuolį ir priimdavo tuos galutinius sprendimus. Dabar ieškoma kitų variantų, kitų opcijų ir tų opcijų pridės du naujokai. Adrianas Peinas labiau pirktas ne dėl taškų, ko gero, bet dėl to, kad atstovėtų gynyboje ir atkovotų atšokusius kamuolius, pavyzdžiui, labai ir jis jau žaidęs yra Panathinaikos klube. Jis yra žaidęs dabar atvyksta iš Gintaro Krapiko komandos Kinijoje. Taip, ir jis jau yra perėjęs tas sistemas, kurios vis dar gyvuoja Atėnų klube ir labai svarbu, kad jis sustiprins priekinę liniją, nes rungtynėse su Barcelona atkovojo 15 kamuolių polime, kai Pau iš viso atkovojo tik 19 kamuolių ir ta atkovotų kamuolių problema buvo didžiulė Pau komandai. Iš tikrųjų gaila, kad Peinas atvyksta būtent dabar, jis yra didžiulis kūnas, kuris padės stabdyti ir Žalgirio aukštaūgius ir manau, kad Žalgirio aukštaūgiai būtų tikrai bandę pasinaudoti tomis spragomis po Pau krepšių, nes Džeimsas Gistas, Stefanas Lasme, jie yra pakankamai žemi, jau pakankamai seni, nebe tokie galbūt tvirti, greiti, šoklus, kaip buvo anksčiau ir Pau priekinė linija turėjo problemų ir ten manau, kad Brendonas Deivisas gali jaustis pakankamai neblogai. Galbūt su jais galės ir sukovoti ir Deonas Thompson, Žalgirio naujokas, ar ne, kuris tik tai apšilo kojas per praėjusią Eurolygos mančą, bet su Šiauliais jau pelnė 16 taškų ir gali būt, kad Šaras pabandys jam skirti kažkokį didesnį vaidmenį, kaip manai. Tos rungtynės labai buvo reikalingas Deonui Thompsonui, nes per pirmasis dvies Eurolygojas absoliučiai nesigaudė aikštėje, net kai treneris šokinėjo šoninės linijos, rodė Deonui keiskis. Deonas sustodavo, nesureaguodavo, bet per 3 minutas kestai pradarė tiek daug klaidų, kad jos atsiliepė komandai ir Šaras tiesiog nusprendė, kad aš negaliu dar pasikliauti šiuo žaidėju. Man kažkaip susidarė įspūdis, kad jis labai lėtai judėjo gynyboje. Nežinau, ar jisai
gali judėti greičiau, tikiuosi, kad gali. Jis tikrai gali, bet manau, viskas slypi sprendimų priėmime ir kai tu nežinai, kokį sprendimą reikia priimti, nes tu dar nepažįsti tos filosofijos, per mažai praėjo laiko, tu sustoji, tavo sprendimai sustoja ir galbūt dėl to tu atrodo lėtas, bet jis galėjo įsibėgėti LKL rungtynėse Šiauliuose, labai svarbu, kad jis pajuto savo metimą, vis tiek taškai gydo, taškai dažnai guodžia žaidėjus ir manau, tai padės jam greičiau įsivažiuoti į komandą. Kita vertus, gynyboje Žalgiris turi atkreipti dėmesį į naują pavo ginklą, tai yra Šonas Kilpatrikas, pastaraisiais metais žaidęs daugybėje NBA komandų ir jau pirmose savo rungtynėse Graikijos čempionate jis pelnė 20 taškų, žaidė prieš labai kuklią Kimis komandą, bet tai rodo, kad tai yra naujas ginklas ir Rikas Pitino jo pasitikės ir jis atvyksta užimti pavo ne Diono Thompsono maždaug stiliaus vaidmens, jis atvyksta kaip vienas būsimų polimo lyderių ir jį reikės atkreipti dėmesį jau dabar. Taigi Panathinaikos turi labai daug ginklų, na, mes stebėsime ir trenerių dvikovą, įdomu, kaip ką darys Riko Pitino prieš Arūną Jasikevičių. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Eurolygos diena jūsų ekranuose Kauno Žalgirio komanda pasitinka Atėnų Panathinaikos klubą ir pasitinka vieną seną gerą bičiulį, tai yra Lukas Lekavičius. Neturime daug Eurolygoje lietuvių, todėl kiekvieną kartą smagu, kai mūsų tautietis grįžta į Žalgirio areną. Lukas Lekavičius yra vienas Žalgirio sirgalių numylėtinių, iš tikrųjų galbūt net tiek jau daug trūko, kad Lekavičius būtų jau grįžęs į Kauno komandą, galbūt net šį sezoną, kai Rikas Pitino perėmė komandos vairą. Dėl Luko Lekavičius ateities buvo kilę abejonių, nes Pitino dar prieš tapdamas oficialiai klubo treneriu užsiminė, kad PAO ieško gynėjo ir aukšto ūgio. Aišku, gynėjo pozicijoje mes matome Nikolo Kalatiso dublerį, prie Čiavo Paskalio Lukas žaisdavo tik po 11 žaidimo minučių. Buvo kalbų, kad Lukas Lekavičius gali visai iškristi iš rotacijos ir buvo kalbų, kad Kauno Žalgiris laikė pulsą ant šitos istorijos. Domėjosi, žiūrėjo, kaip pasisuks Luko Lekavičiaus žaidimo vaidmuo Atėnų komandoje ir galbūt būtų pasiruošęs suteikti jam šansą ir šį sezoną, kai mes matom tarkim Deriko Voltoną, ar ne, kuris dar neatrodo, kad atitiktų Šarūno Jasikevičiaus lūkesčius. Šitoje situacijoje turbūt Lekavičius būtų idealus variantas, bet deja, Žalgiris ir gali viltis žlugo, Lukas prie Riko Pitino pradėjo žaisti ir daugiau, ir naudingiau, ir Rikas Pitino išrinko jam jau kelias pavardės, Kestai ar Skywalkeris, pravardės Kestai ar Skywalkeris, ar Mickey Mouse'as, ar Stefanas Curry, kuri tau labiausiai patinka. Gera vaizduoti Rikio Pitino, nežinau, sūnui, man atrodo, tai tikriausiai labiau patiktų Mickey Mouse'as arba Žaibas McQueen'as, kaip jie jau čia lietuviai praminė, man patinka Stefanas Curry. Aš galvoju, kad gal ir Stefanas Curry pats tai apie tai išgirdo, jis pradėjo daugiau mesti taškų, 48 įmetė kaip ir 11 tritaškų, ir ne, kai išgirdo, kad Lukas Lekavičius lyginamas su juo pakėlė kartelę. Iš tikrųjų, Luko taškų vidurkį šiek tiek pakilo, jos iki tol nesiekė 5. Atėjus Riko Pitino, artėjo link 8 per tas ketverias rungtynės su naujų treneriu. Ir Luko Lekavičiaus vaidmuo išauga, ar tai rodo ne tik skaičiai, ar ne, Donatai? Aš asmeniškai iš tikrųjų nesitikėjau, kad Lekavičiaus taps tokia svarbi Pitino žaidimo schemų dalimi, jo iš esmės visi rodikliai išaugo beveik dvigubai, tarkim, kai rezultatyvumas pakilo 4 taškais, metimų skaičius, kas yra labai svarbu, prie Čiavio Paskalio Lukas išmesdavo tik maždaug po 3 metimus per rungtynes, dabar jis išmeta 4 daugiau, naudingumo balų skaičius irgi kilo panašiai, svarbiausia, kad žaidimo minučių skaičius kilo beveik 7 minutėmis ir mes matome, koks jis tapo svarbus Pitino žaidimo schemose. Kai tarkim, dažnai būdavo pas Čiavį Paskalį, Lukas išbėga į aikštę pirmoje rungtynių pusėje, jeigu kažkur suklysta, jeigu kažkur kažką padaro, gali būti, kad atrodo rungtynių dalyje jis iš viso nepasirodys aikštėje, nors Čiavį Paskalis iš tikrųjų jį labai vertino, labai jį mėgo ir gynė jį nuo kritikų, kurie jau pradėjo kauptis Graikijoje, bet atrodo Rikas Pitino dar labiau dievina Luko Lekavičių ir teko girdėti, kad Rikas Pitino labai vertina Luko Lekavičiaus darbo etiką ir galvoju, galbūt tas Riko Pitino nesakyčiau, kad neišmanimas, bet tiesiog dar nežinojimas Europos krepšinio rinkos, nežinojimas žaidėjų pavardžių, jų statuso Lukui padėjo, nes Lukas visada buvo jo dadarbis, jis visada būdavo tas, kuris treniruotojai lankstydavo daugiausiai, jis būdavo tas, kuris ten daugiausiai išprakaituodavo, kuris tylėdavo, daug nekalbėdavo, klausydavo visus nurodymus ir darydavo viską, ko reikia treneriui. Ir ateina treneris, kuris nieko nesupranta apie statusus, galbūt žino, kad Nikos Kalatisas ir komandos veidas, bet treniruotėje pamato žaidėją, kuris gali tapti pavyzdžiui kitiems. Būna tokių pavyzdžių, atsiprašau, kad įsiterpiu, bet kažkaip iš karto išplaukė istorija apie Djurovičių, kuris serbas, kuris treniravo Rytą. Ir tuo metu ten žaidė Tomas Delininkaitis ir kaip ir pirmas pratybas Djurovičius jį pamatė, jis sako, kad čia
geriausias žaidėjas Europoje, dar jis tokio nebuvo matęs. Taip. Galbūt jo, tas pirmas įspūdis būna, aišku, Tomas Delininkaitis yra geras žaidėjas, bet galbūt ne pats geriausias Europoje. Panašu, kad panašų efektą sukėlė ir Lukas Lekavičius ir svarbiausia, kad ne tik darbo etika, labai pitina vertina tai, ką jis atneša į aikštę su Luku Lekavičiu. Toks įspūdis, pau žaidimas tampa sunkiau nuspėjamas negu prie Niko Kalatiso, jis tampa smagesnis ir Lukas Lekavičius labai yra pasitempęs gynyboje, graikai irgi pastebi, kad jis dabar yra efektyvesnis, gal prie to prisideda jam parankesnė gynybos schema, bet jis ne tai, kad visą laiką iš tikrųjų kipdavo kaip kiemsargis varžovams į koją, bet dabar jis dar spėja įkipti ir į gerklę ir gynyboje taip spaudžia priešininkus, kad atneša komandai didžiulę naudą, teko palyginti skaičius, plius minus rodiklį, ką duoda Lukas Lekavičius, kai būna aikštėje. Prie Riko Pitino Lekavičius yra geriausia plius minus rodiklį turinti žaidėjas komandoje prie Čiavio Paskalio. Tie lyderiai buvo kiti, Lukas buvo irgi prie tų lyderių, galbūt geriausiai penkite, bet dabar prie Riko Pitino schemos išsiskiria kaip tikrai didžiausia teigiama indėlį nešantis žaidėjas, arba bent jau taip jau sutampa, kad pažaidžia tada gerai, kai Lukas Lekavičius irgi diriguoja komandos puolimą. Tai turėtų būti labai įdomi dvikova tarp Deriko Voltono ir Luko Lekavičiaus, bet jeigu tik turėtumėm galimybę, jeigu tai būtų NBA, galėtumėm keisti žaidėją. Ten pridėti kokį nors piką ar jauną žaidėją, ar neįvardymą pinigų sumą, tai mielai pakeičiau Deriką Voltoną su Luku Lekavičiumi. Pažiūrėsim, gal Derikas Voltonas įrodys, turės savo kitą nuomonę. Gal jam tai bus motivacija pasitemti ir parodyti, kas čia dabar naujasis Žalgirio yra nuo šiandien. Galbūt. Na, kita vertus, mes tikrai linkime Lukui gerų rungtynių, bet tikrai nepergalės. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Eurolygos dienoje Olibet atstovas Justas. Justas, matom šią sunkią Kauno Žalgirio akimirką, yra lojalus. Ir Justai, gal turi kažkokių pozityvių skaičių prieš rungtynes su Panathinaikos? Na taip, susitinkam su varžovu, kurį pastaruoju metu namuose įveikėme. Išvykui žaidžiam pratesimą standartiškai. Komanda prieš komandą, kuri nemoka žaisti išvykose. Jie įveikė šiam sezone Budučnas. Ir taip, tai yra jų vienintelė pergalė išvykoje. Tai tragiškas rezultatas, sakyčiau, kaip tokio lygio komandai, nelabai matau priežasčių, atrodo patyrę žaidėjai, tačiau išvykui tai yra visai kita komanda ir vaizdas visiškai nepasikeitė atvykus naujam treneriui. Dvi spūdingos pergalės namuose pelnant vidutiniškai apie 90 taškų ir du visiškai neįspūdingi pralaimėjimai išvykoje pelnant vidutiniškai 60 kažkelis ten taškus, tai kaip visiškai dvi atskiros komandos. Tai yra beprotiškai didelis pranašumas Žalgirio pusė. Na, lyginant irgi, tarkim, statistikos rodiklius šiame sezone, tai vėlgi visi teigiami dalykai vien tik Žalgirio pusėje. Mes daugiau metam taškų, mes metam taikliau iš absoliučiai visų nuotolių, atkovojam daugiau kamuolių, atliekam daugiau rezultatyvių perdavimų. Panathinaikos blokuoja daugiau metimų, bet aš sakau, Žalgirio blokuotus metimus apsai raudono knygai įrašyti turbūt galima, tokių dalykų nebelabai jau galima išvysti. Nebėra Aurelijų Žukauską. Na taip, o ten, no, Brandonas Davisas karts nuo karto nudžiugina sirgalius, bet Žalgiris yra visiškai dugne Eurolygos pagal šitą rodiklį. Na ir Panathinaikos šiek tiek perima daugiau kamuolių, bet sakau, visi tie rodikliai tikrai yra Žalgirio naudai, na bet yra tas X-faktorius Panathinaikos, tai naujokas, tikrai gebantis rinkti taškus, Kilpatrikas žaidęs, turėjęs įspūdingą sezoną NBA ir labai kažką sunku prognozuoti, koks bus komandos vaizdas su juo, jeigu pasitvirtina gandai, kad nežaidžia Langfordas, tai faktas, kad jis jau bus mestas į kovą ir atliks gana svarbų vaidmenį ir kaip su juo susitvarkysim, čia jau kitas klausimas, bet sakau, visi skaičiai statistiniai tai tik Žalgirio pusėje. Išskyrus pergalių skaičių, Panathinaikos turi daugiau, ar dėl to kažkiek keičiasi prognozės, kokios yra prognozės Olibeto? Lažybinės tikimybės yra irgi, kaip ir šnekiau, kad nenuspėjamos, taip kaip ir minėjai, jie daugiau tų pergalių iškovoja, nors ir atrodo statistiniai rodikliai prastesni, tad tikimybės yra visiškai 50-50 vidutinio rezultatyvumo rungtynėse, aš prognozuočiau nerezultatyves rungtynės, vien dėl to, kad tiesiog Panathinaikos nežaidžia to įspūdingo krepšinio išvykose, pelno mažai taškų, Žalgiris apskritai stringa jau antrą mėnesį, na, apart gal rungtynių su Šiauliais, bet ten tokia labiau smagi treniruotė turbūt, tai aš galiu iš karto perėti prie savo prognozijos, aš nerezultatyviuose rungtynėse, bet visgi tikiu Žalgirio pergalę. O jūs tai po keturių pralaimėjimų serijos, ar Olibetas tiki, kad Žalgiris dar bus atkrintamosiose, kokia ten tikimybė? Tiki, bet mažiau. Dabar ta tikimybė, kad žengsim tarp pirmų aštuonių komandų, jau vargiai siekia 30%. Viskas gali greitai pasikeisti, jeigu ateitų vieną kitą pergalę. Porą pergalę ir porą pralaimėjimų labai drastiškai keičia tas visas tikimybės. Tai labai tikėsime, kad tas procentas keisis po Žalgirio pergalės penktadienį.
Olibet. Lažybos lošimo automatai.